šiandien šiam pristatytojui nėra, dėl to, kad labai norėčiau, kad, taip sakant, visi įsijungtų ir visi pareikštų, taip sakant, pasisakytų, nu, kiek įmanoma daugiau kas pasisakytų apie šiuos tekstus. Ir tad mes turime šiandien tris ištraukas iš trijų panišadų, tai yra iš Mandukijos panišados, visą Mandukijos panišadą, labai trumpai yra, toliau didelį dalį Katkos panišados ir taip pat labai nedidelį gabalėlį labai didelės Bhagavad Aranyakos panišados. Taigi, galim galbūt pradėti norėčiau galbūt nuo Mandukijos panišados. Kaip sakau, šiandien nėra pristatyto, nes tiesiog, kad visi labiau įsitrauktų. Ir tai gal kas nors norėtų, prasme, pasisakyti. Galbūt pirmą paklausti dėl pristatymo kažkokių dalykų, ar tiesiog ar papildyti, ar paneigti, ar nuginčyti, ar kažkokių kontrargumentų pasakyti, ar šiaip. Ir ar apskritai dabar dėl Mandukijos panišados. Tiesiog dabar jums, sakykite. Tai yra kažkokie klausimai, pirmiausia. Jo, gal pirmiausia klausimai dėl pristatymo. Aš kaip suprantu, kad interpretacija panišado labai priklauso nuo tradicijos, kurioj jos bus interpretuojamos. O kaip yra su giedojimu? Ar giedojimas yra tas, kuris išlikęs, jis yra vienodas, kažkoks kanoninis, ar irgi yra vienodas? Ne, nėra vienodas, nes yra skirtingos perdavos mokyklos. Sako, netgi, kitaip sakant, ta pati panišada, štai tai tyryje, jinai gali būti atliekama skirtingais variantais, nes yra tam tikros, bendrai, kiekviena veda buvo perduota kaip vadinimo šakos, šaka, kaip šaka lietuviškai, tas pats žodis. Ir jos perduotos skirtingais variantais. Ir daugelis tekstų šiuo atveju, ypač upanišadų, jos gali būti atliekamos šiek tiek skirtingai. Ir yra po to dar yra visokios improvizacijos, yra tiek vadinami tikslus atlikimai, bet gali būti visokios moderninti variantai, sakant, vėlesnės muzikinės formos visokios įtrauktos, tikrai gali skirtis tas atlikimas. Jau. Gal toliau kažkokų tai komentarų klausimų, dar dėl pačio pristatymo pasitikslinti gal kažką. Ar tiesiog pastabų, ar taip toliau kažko. Galbūt dėl pramonų galit patikslinti, ar pačiose vietose nėra kažkokių žuomas buvo anksčiau. Apie pramanas, pažinimo būdus, na, tokių tiesioginių kaip ir nėra. Tokių tiesioginių atrodytų, kad galbūt gali kas nors iškrapštyti ten iš jų, nes jas sakau, labai spekuliatyvų. Bet iš tikrųjų nėra taip aiškiai išdėstytas pramanos. Apie pramanas, pažinimo būdus, pramanos tai pažinimo būdai yra, kurios Indijos mokyklos pripažino. Yra tie šeši pagrindiniai būdai. Ir apie jas upanišadose pirmą kartą, va, taip paaiškiau kalbama, bet ir tai nesistemingai. Vėliau jau sutro literatūroje, apie kurias jau nuo kitą kartą pradėsim, nuo sutros literatūros, nuo sankio sistemos. Tai va, tiek trumpai. Gal dar dėl atmano vertimo, ten tu minėjai, kad reiškėti. Bet kaip tu, pavyzdžiui, samast iš rusų verstum, kaip tu verstum žodį sam? Pati, žinau, bet ta savastis, jinai skamba, matai, matot, ir čia toks, tas, turi tą tokį visų pirma garsinį panašumą, kas labai įdomu, ir ta savastis. Labiau fonetinis panašumas, negu prasminis. Jo, fonetinis, nei prasminis. Ir savastis, ne, tokia man aiškesnė, nes jeigu pasakau patybė, tai pats, nu, dar ne visai aišku, kas tas pats, nes yra, pavyzdžiui, ir sanskritiškas žodis irgi, pati viešpats reiškia. Nu, ta prasme, pats irgi gauna to tokį viešpats kažkokį reiškimą, tai liktai savastis toks, man atrodo, intuityviai yra aiškesnis vertimas. Nežinau, ar sutiktumėte, galbūt čia visai galima čia argumentuot, bet jo, tai aš tikrai. Lietuvių kalbos paslaptis, kodėl, sakykime, kitiems yra aišku, kas yra self, o mums nebeaišku, kas yra pats. Tai čia toks. Bet čia, čia šiaip tokia replika, žinai, dėl. Pats tai tada neaišku, nes įvardis gali būti, o patybė,
patybė toks sudėtingas žodis, žinoma, ta patybė, bet jeigu numetam tą, tai patybė kažkaip sunkiai girdis ir gali būti tokių neiškumo savastis. Nors lietuvių kalbo žodžio žodinė savastis ten kirčiuojama, gal savastis reikėtų, bet savastis labai literatūrinta kalba bando tą kirti į galą. Galbūt tai kažkas tokio būtų. Ir savastis, man norisi, bet vartau šitą vertimą, bet nežinau, ar čia nelabai kažkokie tvirti argumentai yra. Ne, mat, kalbiškai iš savas yra sangražinis, tai tiesiog jis toks. Jau, bet kalbant apie tos vertimus, tai čia yra tik gramatinė kažkokia, įdomybė, nes vis tiek tai reiškia tą patį dalyką, iš esmės, kaip sinonimai ar ne, nes aš pats ir siela reiškia tą patį. Aš pats ir esu aš siela, nes kas yra aš? Jo, tai šitas aš tiesiog dėl sielų sakau, kad siela jinai tokia va, tik rauta, jinai patom va, vakarų, labai teologija. Tai čia dėl to jinai nėra tas atmanas jau visiškai tas pats. Kaip, ir čia beveik visose kalbose tas daroma, dėl to ir nesakoma, kad ir kitose ir nevečiama, nei zėlė ten sakoma, nei ten. Taip sakant, nei duša, nei ten panašiai. Va būtent tą bando pat savas tas, kaip sakant, vertinį. Nors, ką reikia pasakyti, pavyzdžiui, prancūziškai, am yra, nu, sutampa, ta prasme, am kaip atmanas ir kaip siela, va, sutampa, va, čia prancūzam galbūt. Nu, bet čia jau kalbiniai žaidimai prasideda čia jau. Tai vat, mano nežinau, va, kiek čia galėčiau įsiplėšti. Nu. Nes jeigu siela yra ta žodis dar džyva, tai čia skiriasi nuo atma ir džyva kažkaip? Na, džyva, ar džyva yra gyvastis, džyva, kaip lietuviškai, latviškai sako, džyva. Ir, na, iš tikrųjų, vėlgi sunku pasakyti, kiek skiriasi, bet štai skirtingos mokyklos, kurios, pavyzdžiui, tos pat džainai, čia pat džainam būdinga, kad jie atma nelabai varto, sako, džyva, sako. Na, čia sakyčiau, čia atskiro, tai galbūt tyrimo reikėtų labiau pasigilinti, ar yra kažkokių skirtumų, tokių didesnių, tarp atmano ir džyvas, bet man taip greitai pažvelgus, galbūt čia klaidingas, bet ne, reikėtų pasvarstyti galbūt ir jau, bet atrodo, kad tai maždaug atitikmenis, bet džainė, tarkim, džyva vartoja. Bet čia maždaug atitiktų atmaną. Tai čia, manau, kad man labai atrodo. Taip, toliau buvo kažkaip dar pretekstų tada perėtume. Jo, tai kitaip sakant, pradėkime nuo Mandukijos su Panišados tuomet ir norėčiau paklausti, kas vyksta Mandukijos su Panišados. Kas esate skaitęs tekstus? Gal galite pakelti rankas? Jo. Tai vat kas skaitė, labai prašau pasisakyti, kas prašau tiesiog apie Mandukijos su Panišados. Kas čia vyksta? Pas Mandukijo su Panišadu, kas ten jis? Atsiprašau, techninis dalykas, kad galėtum įjungti, kad visi matytų, apie kurį iš tekstų diskutuojame. Tiesiog PDF-ą tą įjungti. Matai, aš čia truputį suklasifikavau, aš nenoriu savo požiūrę turėti. Ne. Aš ten padariau, nes jie nepranešėjo, nėra tiesiog, tai trokai irgi santauką padariau, kas ten vyksta. Pa, kaip man atrodo, tiesiog. Čia irgi interpretuoja ir taip pat šitos Upanišados labai yra interpretuotos, labai stipriai ir labai sunku jie žiūrėti kažkokių šviežių žvilgsnių. Nes jas interpretavo būtent Vedantos mąstytojai Šankara, pats garsiausias, apie jas visas beveik Upanišadas parašė po komentarą. Ir mes dažnai bandom apie jas kalbėti būtent, kai kalbame apie jos pateikiamos literatūroje, vadovėliuose, istoriografija, apžvalgose dažniausiai pateikimus iš Advaitos Vedantos pozicijų. O Advaitos Vedantos pozicija, tai būtų turėsim susitikimą, tai yra maždaug, kad tikrovė yra tas vienis, čia labai trumpai, atmanas, brahmanas, yra maja, ta jėga, tai kažkokia, sakym, skraistė iliuzija, kuri sudaro, dėl kurio mes matome daugiau, kad mūsų yra, nu, mes čia atrodo, kad skirtingi esame, bet iš tikrųjų ta maja yra pasireiškimas toks nežinojimo, kadangi mes nežinom, neturim tos žinianos ir mes nepamokyti. Aš kaip minėjau, vedos visiškai neužtenka.
tų ritualų jie nepadės mums išsivaduoti. Reikia žinios arba vidijos, čia sinonimai. Ir tai yra tos žinios, reikia mums patiems mąstyti daug, mums reikia galvoti apie tai, reikia mokytis šiandien iš mokslo, nu čia toks galbūt pasirinkamasis dalykas, bet reikia tą žinią įgyti ir tada mes suvoksime, kad viskas yra viena. Bet čia Dvaitos Padamiaus interpretacija, tarkim Šankara rašo komentarus ir visose Upanišaduose bandė išvelgti tik tai šitą dalyką. Bet čia yra labai panašu kaip kokiose Platono dialoguose. Kitarkim sakoma, kad štai Platono dialogos yra idėjų teorija. Tai yra 35 dialoguose ar tik tai pasakoma, kad yra pateikiama, aš minėta idėjų teorija. Ten, aišku, skirtingose dialoguose truputį skirtingi aspektai, bet lygiai taip pat, kai daromas toks apibendrinimas, ir aš uždalėsi galbūt šiandien dariau apie Upanišadas, kad tai yra tik tai Brahmanas Atmanas. Bet tai yra interpretacija jau Šankaros, žinai. Ir kitų uždalės vėlesnių mąstytojų, kurie truputį dar kitaip interpretavo tą dalyką. Bet jas galbūt galime pažiūrėti ir iš kitos pusės, nes čia minima labai daug dalykų. Čia ir pažiūrėti pažinimo teoriją, taip sakant, minimi ir etniai visokie matmenys yra Upanišaduose. Tai dar kartą tada norėčiau klausti, galbūt kad pasisakytumėt, kas skaitė tekstus tiesiog apie Mandukio Upanišadą. Tiesiog kas čia vyksta, kas nuo pat pradžių, kokie lygmenys ten išskiriami. Tiesiog, kad pakomentuot, tai gal kas nors paskaitė, tiesiog labai norėčiau, kad pasisakytumėt, nes čia seminaras visgi yra. Man vienam jau. Išsiriamas Brahmanas kaip ta savastis, tas vienis, kuris yra kaip ar pasaulis, ar realybė, ar kas. Išsiriama yra laikas, skirtumas praeitį, dabartį, ateitį, tai, kas yra už laiką. Pats Brahmanas kaip savastis yra garsas om. Taip. Dar išskirstomas jisai keturias pėdas. Tai pirmą pėdą išorinį pasaulį, antrą pėdą vidinį pasaulį, trečią pėdą tai jau būties vienio suvokimas, kas man nėra labai aišku. Ir ketvirta pėda, tai ji už suvokimą, už visų tų priešybių kokių nors, už nesuvokimą, ir jie labiausiai verta pažinti. Taip. Labai primityviai aiškinu, bet... Ne, tai viskas, puiku. Nėra nei primityvumo, nei gerumo. Aš ko gero sutikčiau su šitą interpretaciją, nes daugelį, tai čia, ten tokia, šita Upanišada yra tokia populiari, tiesą sakė, tai jinai yra trumpa, ir va būtent, va labai gerai pasakėt, čia yra tas om skiemuo aiškinimas. Jis atsirando Upanišaduose, pirmą kartą apie jį spekuliuojama kalbama įvairiose Upanišaduose, ir čia jis, va matot, sutapatinamas su Brahmanu, Brahmanas ir Atmanas, čia irgi lygis yra, tarsi. Bet čia, kas svarbu, čia yra išskiriamos tarsi keturios dalys, ir Atmanas tarsi, jis yra ir Brahmanas to pačiu metu, bet tos keturios dalys, kas tai tokio yra? Pavyzdžiui, tai yra tam tikri būviai. Sunku pasakyti, kokie tie būviai yra, tai kas sako, kad sąmonės, bet čia jau interpretuo Šankarą, kuris sako, tai yra keturis sąmonės lygmenis. Ir iš tikrųjų, pats tas ketvirtas sąmonės lygmuo yra ta pati savastis, ta pati tikrovė, tas pats Brahmanas, yra ta ketvirtoji, taip sakant, gal jums savo apibendrinimą. Ir štai, pirmasis lygmuo išskirtas šio Upanišado yra, kad yra Vaišvanara. Vaišvanara, pirmoji pėda, čia pėda apskritai sanskrito, reiškia nebūtinai, reiškia pažodžiui pėda, bet ta prasme gali reiškti ketvirtąją dalį kažkokią tiesiog, toks terminas, tiesiog ketvirtoji dalis kažkieno. Tai vadinasi, viena dalis yra Vaišvanara, o Vaišvanara pažodžiui yra bendra žmogiškumas, nes Naraha yra žmogus, o Višva yra visas, yra tas, kas yra bendra tarp žmonių. Kaip pasak šitos Upanišados, galbūt būtų galima interpretuoti, taip ir Šankara taip interpretuoja, kad tai yra, pirmasis lygis yra budros būsena.
vadinama Džagrat. Čia ir Upanišaduose, tas, kur išversta ovija, ten turi būti Džagrat sanskritiškai, neklystu. Ir tai yra sąmonės lygmo, kaip mes esame, arba būsena, čia nebūtinai sakyti sąmonė, kaip mes esame dabar, mes visi esame budros būsenoje tikriausiai. Tikriausiai. Ir kas įdomu, kad neapsiribojame tik tai budros būsenai. Labai įdomu ir svarbu, nes vakarų filosofijoje beveik visada kalbame apie tikrovę tik tai iš budros būsenos. Tai yra, kaip Platonas ir Aristotelis kalba, Aristotelis skiria reikalų ir sapnams, šiek tiek pas Platoną truputį yra, bet tai nėra kažkaip ypatingai iškeliama ar sureikšminama. Bet čia, būtent šio Upanišado norima pabrėžti, kad budros, ta mūsų dabartinis būklė, tai tik tai viena, ko gero, pati primityviausia ir paprasčiausia. Ir labiausiai klaidinant ir mūsų apgaudinėjant. Šankariška interpretacija, bet jinai pati populiariausia turbūt yra. Yra kiti lygmenys. Ir tas antras lygmuo, gilesnis sąmonės lygmuo, yra vadinama teidžiosa. Arba teidžiosa būtų. Teidžiosa yra kaip ugnis šviesa, šviesumas. Ir ta šviesumas tai yra sapno sąmonė arba svapna. Svapna yra kaip lietuviškai sapnas, tas pats žodis. Ir štai tokia turime antrąjį sąmonės lygmenį ir tą sąmonės lygmuo mums pasireiškia sapnuojant. Ir jis yra tobulesnis kažkuria prasme nei budros būsena pagal šitą Upanišadą. Dabar yra trečias lygmuo. Trečias lygmuo yra vadinama pradžnia. Čia galbūt nežinau, kaip čia išversta. Yra čia parašyta... Jo, čia taip yra tiesiog pradžnia, o pradžnia yra išmintis. Ir tai yra besapnio miego sąmonė. Tokia būsena, kaip mes net nesapnuojame. Bet mes jo sugrįžtame. Mes kažkodėl galime kartais pasakyti, kai grįžtume į budros būseną, kad mes buvom, miegojome, bet tiesiog nieko nesapnavome. Mes pajuntame, kad yra tokia būsena trečioji. Tai yra čia įskirma, kad ne, dar yra aukštesnė ir tobulesnė, nes kuo toliau, tuo mažiau daugiau yra. Vis artėjimą prie vieną, kaip sako. Nes sapno būsenoje viskas labiau yra visada sapnuose išblūkė viskas, daiktų kontūrai niekada aiškiai nesimato, o be sapnio miego iš viso nėra, nieko nematome. Bet yra dar ketvirtasis lygmuo, kurios šitą Upanišadą. Tas lygmuo yra pats atmanas, arba ta savo statybė. Ir jinai nenusakoma niekaip, tiesiog ne čia vadinta, tiesiog ketvirtoji, turija yra ketvirta sanskritiškai. Jos taip negalime iki žodžiais nusakyti, nes tai yra dar toliau. Tai yra dar toliau, pasak, tas trečias tris sąmonės, dar būsime šią savo sąmonės, galime ir kitaip interpretuoti, nes pačiame tekste sanskritiškame nėra paminėta, jeigu neklystų sąmonės žodis, vidžniana būtų vienas iš dažniausių, tai nėra toks paminėtas. Bet čia vėlesnė interpretacija. Tai va, paminimas, kad yra štai tokios keturios būsenos ir žmogaus tarsi būtų kaip ir tikslas būtent pasiekti tą atmaną. Ir jis turėtų įsisąmoninti kelią nuo pirmos sąmonės iki ketvirtos. Ir visa tai atitinka tikrovę. Taip sakant, garsmenė, skiemenė om. A atitinka Džagrat, pirmąją sąmonės būseną, U atitinka antraja, M atitinka tą sušiupti arba besapnio miego būseną. O ta ketvirtoji būsena, sakome, negirdima. Tai yra net, nes pačiame skiemenyje om, sakoma, kad yra dar ketvirtas garsas, bet jis yra negirdimas. Nes jis yra peržengė bet tokius apibrėžimus. Jis nenusakomas visiog. Ir štai, panašada pat ir pabaigiama yra, kad ketvirtasis nebeturi dėmenų, jis nenusakomas, raiškos pasaulio pavaiga, rimtis, malonė, nedvejybė. Taigi garsmo om atmanas, ką žinoma, tai per save patį į patį save patenka. Tas sanskritiškai parašyta. Kas žino tai, čia aišku, labai mėgstama frazė yra, jie eivam veda. Štai žinau. Tai žinoma yra. Labai dažnai panišatus tokio pasitaiko. Na tai va, maždaug būtų
tokia egzegezė, mano būtų toks komentaras, nežinau, gal kažkas turėtų pridėti, kažko papildyti, ar šiaip pasiginčyti prie šitos panišados. Nežinau, ar tai labai tikslinga, bet man noriu sugretinti visus tos skieminis būdus su laikais, kaip pirmąją pėdą, ar kaip vėliau vardino ovija būvi vaišvanara, kaip pirmą pradedantį arba pasiekantį būvi, tai praeitį, tada būvi sapne, garsau, antroje iškilus arba esantį tarp abiejų kaip dabartį, o gilų be sapnų miega, gretant su ateitimi, nes jau sugeria visą ką. Nes tas ketvirtas bedemenų ar būvis, ar kas, yra už tų trijų laikų. Jau, už laikų tarsi. Taip. Skaitys, dabar tas ateitis. Jau, manau, kad galbūt šitas būtų, bent jau tekstiškai tikrai taip išplauktų. Ko gero. Galime sutikti su tuo. Vadinasi, jungiamas ir laikas. Va čia būtent, kas, va, kaip jau minėjau, dėl aiškinant žodį Upanišada dar pradžioje, kad tai yra sąryšis, ieškojimas sąryšių su tikrove. Kiekviena Upanišados ištrauka, ar pati Upanišada visada kažką nori pasakyti. Yra viskas svarbiausioje sąsajos. Va, nuo to labai gerai pastebėjai, ko gero, kad kiekvienas iš šitų, kiek praeitin, dabar jis atitinka tą om lygmį, kiekviena iš tų, taip sakant, garsų tame skiminyje. Negasminė. Ir va čia pat pasireiškia tas sąryšingumo ieškojimas visur. Galima, ko gero, susiję daugelį reiškinių, žymiai daugiau galbūt šitame tekste pamatyti. Gal dar kažkokių yra toliau komentarų pastebėjimų? O kodėl jisai sutrumpėja aum į om? Aha. Na, čia jau... Nežinau, galbūt yra kas geriau nusimano muziką už mane šioje auditorijoje, aš apie indų muziką, bet galiu pasakyti tik tai tie, kad kalbiniai dalykai čia lemia. Visgi daugelis sanskrito, sanskrito kalba parašyta, senaja, o gero, šita panešada gali ir sunorminta šiek tiek sanskrito kalba, nes paminis, gramatikas, kad ten tam jūs sunormino, labai griežtas taisyklės suskirsta sanskrito kalba. Bet vėlesniais laikais žmonės, bet netgi dar ir Upanišadų laikais egzistavo visokios dialektinės kalbos, kurios skyrėsi nuo sanskrito. Ir jomis ištardavo šiek tiek kitaip. Tai ko gero, čia toks būtų aiškinimas, kad tiesiog ne aum, bet aum, galbūt neturėjo tokio dvibalsio išreikšto. Čia toks labai paprastas būtų medžiagiškas gal aiškinimas, nežinau mano. Toks labai labai toks... paprastas. Gal čia kažkas kito darė, bet aš manyčiau, kad yra kalbiniai dalykai, nes yra daugiau dialektų. Kur šalia sanskrito, čia yra sanskrito. Taip sakant, kaip to panikai. Va toks būtų atsakymas. Gal teko domėtis jum, ar pavyzdžiui, Indijos psichologija yra naudojami tie terminai po šiai dienai? Turi mintyje... Nusakantis visą. Nu, negalėčiau daug čia komentuoti, nes nebandysiu. Tai būtų spekuliacija man iš to vietų. Ne, nebandysiu, gal kad žinau, tai nepapildysiu. Aš tik vieną mažą komentarą, nes čia iškiai galbūt, aš nežinau, šiuo net indės psichologija yra kažkokie domenės, vis kaip tungi. Tai pavyzdžiui, yra toks Maharishi Mahesh Yogi, transcendentinės meditacijos šitą sistemą. Pasiūlė. Ten vėlgi pas mes yra tokia idėja, kad, sakykime, visi šitie pirmi trys būdai, ar ne, tai yra kaip sąmonės būsenos. Sapnas, sapnas, ar ne, nu, kas, sakykime, iš mokslo pusės gali lyginti remiegų ir sapnio miego būseną, kad šiokie mokslo perspektyvos ten remiegas, ar ne. O tas ta ketvirtoji būsena, ar ne, tai yra tarsi kažkokia nediferencijuota būsena, iš kurios tie visi trys būdai kyla. Na, ir jinai tarsi yra už jų, na, kaip jie vadina, tarsi kažkokia transcendentinė būsena, kur pežengia jas visas. Tai pas juos yra tokia viena gana įdomi idėja, kad tie būviai tarsi, na, tos, tarkim, mūsų budrumas, ar ne, jis atsiranda ir paskui vėl pranyksta ir toje vietoje prasideda, tarkim, besapnis mėgas, ne.
Ir kad būtent kur yra tas taškas, kur vienas buvus perėdina į kitą, tai būtent yra tas taškas, kur galima, kaip pasakyti, prisiliesti prie tos ketvirtosios sąmonės pusės. Tai toks tarpinis yra dalykas, perėmiau. Jo, jinai tarsi, jeigu tik pasižiūrėsim, na, mes sakykime, ten už kiekvieną grafiką teko matyti, vienam straipsnį, tai jeigu tas yra tiesiog kaip linija, ar ne, apačioje einanti, o tie visi sąmonės būvė, ne, jie tarsi, nu, tarkim, kaip iškylo tokiais pusatskirtiniais, ne, iškylo, nusileidžia, na, tarkim, pirmas, paskui iškylo, nusileidžia antras, tai jis yra, nu, einantis už jų. Ir tas taškas, kur vienas pasibaigia, kitas prasideda, tarsi yra tas taškas, kur galima, na, ta ketvirta sąmonė. Jo, labai įdomu, labai geras papildymas. Aš dar galiu pridėti, nežinau, kiek į temą, bet kad šitos sąmonės aprašymai iš tikrųjų labai populiarūs. Nu, šito panešada ir šiuolaikinėse visokiose knygose, pavyzdžiui, ir mūsų vienas labai garsus veikėjas, daug visuomenės, ta prasme, tiesiog sakau Vydūnas, į sąmonės veikale 26 metais parašytame pasinaudojo šitą medžiagą ir tiesiog irgi išskyrė, viena paskutinių skyrių irgi taip lietuviškai, pirmą kartą lietuviškai jis yra pavartojo šitos lygmenys ir džiagrat, ir svapnė, ir sušiukti. Ir ta turija, paminės tą ketvirtą lygmenį. Taigi yra apskritai daugelis jo, vėliau ypatingai 19-20 amžiui, labai plačiai taikytos šitos šitai keturi lygmenys, aiškinant viską. Tai va tiek, labai geras. Jo, prašau. Tu tadai aiškinai šitas keturias būsenas daugiausiai koncentruodamas vis ties na tokio antropomorfinio. Taip. Tai yra psichologinės būsenos. Bet aš kai skaičiau, tai man pirmas toks įspūdis susidarė, jog tai yra na, tam tikros kosmologinės būsenos. Ar nėra tokios interpretacijos? O galbūt tai yra... Kosmologinės būsenos gali truputį vos išskleisti tą sąvoką, ką jinai galėtų reikšti. Nes aš... Taip, brahmanas yra tapatinamas tam tikra visuma, ar ne, tuo vieniu, ir yra išskiriamos kažkokios tai jo būsenos, tai yra na, ne tik to vienio pažinimo būsenos, bet ir kažkuria tai prasme jo paties būsenos. Ar nėra tokia interpretacija? Ar čia kažkoks tai vėlgi... Ne, visos interpretacijos yra legitimios, kaip jūs, jeigu vakarietišką vedame retoriją paimsime, visos yra legitimios tol, ko jos remiasi pačiu tekstu. Mhm. Tai jinai labai įdomi interpretacija, žinoma, aš benelikštinės nesu specialistas, čia nei vienos šados, tai galbūt ir taip galima interpretuoti. Bet čia ta prasme būtų... Tai yra tiesiog pažinimo kažkokios tai stadijos. Tai čia yra kaip pažinimo stadijos, o galbūt net ir neprieštarautų. Nei vienas iš tų paminėtų dalykų, nei prieš tai kas paminėtų. Štai taip galvočiau. Tai aš čia paantrinčiau irgi tiesiog giliau truputėlį. Žinant, kad yra viena irgi toks aiškinimas om garso, aum, kad A yra pradžia, U palaikymas, ir M išskaidimas, pabaiga ir perėjimas į kitą būseną. Tai čia tas kosmologinis labiau. Taip, čia jau gero visus aspektus galima, čia labai skleišti būtų galima, labai plačiai. Labai įdomu, kad šituos pasakyti. Puiku. Galvoju, gal tą perėtį prie kitos upanišados, prie didesnės nesilaiko. Dar labai matai. Perėkime prie kitos ir kito upanišada yra Karkos upanišados, labai gana didelis gabaliukas, jai skirtas. Ir norėčiau tada paklausti, kas skaita, kas vyksta Karkos upanišadoje. Iš esmės tai yra dialogas, vienas iš dialogų ir labai toks įdomus, netikėtas. Irgi Platono dialoguose tokių nepamenu, bet ten visgi kalbama su žmonėmis bent jau. Čia yra toks kažkoks įdomesnis dalykas. Tai kas čia vyksta? Gal kas galėtų trumpai referuoti tiesiog, kas vyksta Karkos upanišadoje? Tiesiog trumpą atpasakojimą arba savo kažkokį nuomonę. Na gerai, jeigu trumpai pasakysiu, kad tai yra pokalbis iš esmės tarp vieno jauno brahmano, vardu brahmano. Brahmanas tai yra
reikia atskirti, yra, kad brahmanas, kai nėra A ilgosios, tai yra tas bendras tikrovas, tas pagrindas. Bet yra brahmanas su A ilgaja, tai reiškia vieną iš klasių, pačiu aukščiausiu, būtent tų, sakytume, aš reikia atrasti pavadinimą, aš kažkokių dvasininkų, bet jeigu sunku, kažkokia ta pati aukščiausia klasė, kuri ir buvo atsakinga už vedų gėdojimą, už aukas, ir jinai ir panišadusi, jinai yra svarbiausia su kšatriais, kaip jis, tai čia ūsų ailga. Tai dabar Načiketas yra brahmanas, ir jis čia kalbasi su mirtimi, su jema. Tai dialogas tarp brahmano ir mirties. Ir kontekstas toks, kad Načiketo tėvas nusprendžia paukoti visą turtą savo. Aš sakau, aš atiduodu turtą, nes pagal yra tokia tradicija, jeigu atiduodu turtą, paukoju, tai aš darau gerą darbą ir manęs lauks dangus, kaip sakant. Nes dangaus yra supratimas ir gvedoje net. Ir tai jis nusprendžia, čia galbūt interpretacijos dalykas, bet paukoti ir savo sūnų. Čia var, kuria prasme tai vyksta, aš dabar nežinau pats. Galbūt tiesioginė prasme į ten auko, galbūt čia kažkuria kita prasme, aš dabar nesu tikras, bet kuriuo atveju Načiketas keliauja su jama, keliauja pas jamą, į jamos karalystę, nu, pomirtinį kažkokį pasaulį. Na ir kas vyksta dabar tam toliau? Ogi dialogas tarp jamos ir Načiketo. Atvykęs Načiketas pasmirti, neranda mirties, kas labai daug, jam išvykęs kažkur yra. Ir po to po kelių dienų jam sugrįžta. Ir jis tuomet sako taip, kad kadangi tu manęs neradai, tai aš tau būsiu maloningas, čia šiek tiek galbūt savo žodžius interpretuoju, ne visiškai pagal, ir leisiu tau tris norus, taip sakant, išpildysiu tau tris norus. Nu, galiu jau ten to šiek tiek konteksto čia ką. Ir vienas iš tų norų, Načiketa, pirmas noras yra toks, kad tebūnie tėvas manim išlieka geros nuomonės apie mane. Nes visgi Načiketas priema tą tėvo, kaip sakant, garbingai iš tikrųjų priimti tėvo tą tokį požiūrį, kad jis raupo savo sūnų, bet sako, tai jis mane gerbė, gerai atsimena. Tai čia vienas yra noras, kad jam aš šitą išpildytų. Antras noras, tai yra nemirtingumas. Sako, nori nemirtingumą, taip ir parašyta. Jo, aš dabar skaidytas matosi, gal dėl jums, nežinau, susitraukiau per nevykdėjau. Ir trečias noras, Načiketo yra sužinoti, kas yra po mirties. O čia jau jam pradeda šiek tiek varžytis ir jam jau nejaukų darosi. Nes čia sako, jie pats jamas sako, čia nelabai ne dievai nežino, kas ten dedasi po tos mirties, čia jau sudėtingas dalykas. Ir sako, gal tu Načiketai geriau imk kažką paprastesnio, gal tu žemiškų gyvenimų pasidžiaugtų geriau. Yra ten ir merginų jaunų, ir visokiausių turtų, gal tu geriau pasirink tokį trečią norą. Nes čia labai, sako, klaidingas, toks sudėtingas kelias žinot, kas po mirties dedasi. Na ir, bet užsispyręs, kaip vis tiek Načiketas, ne aš vis tiek noriu trečio. Tu žinok, kas bus pamirties. Na ir čia, Načiketa, tai iš karto jam pagiria Načiketa. Teisingai pasirinkai, nes kilniai pasirinkai ir teisingai, nes jau galvoju, kad galbūt pasirinksi. Čia šiek tiek interpretuoju savo žodžius, tiesiog kad pasakoju. Nes daug kas būtų pasirinkęs, kas kitą kelią būtų, kitus norus, o tu pasirinkai tokį. Iš tai toliau net jau jama pasakos, kas gitoji, ką reiškia būti po mirties, kaip sakant, ką tai reikštų. Ir tai susijęs su savastimi toliau, su to atmenu. Nes realiai suprast, nes vienintelis dalykas, kas išlieka po mirties, yra šitas savastis, tas atmenas. Tai čia su maždaug toks kontekstas būtų, bet dabar dar galima keletą tokių komentarų dar šiaip pasakysiu. Bet dar pratęsiu, galbūt ten jamas smulkiau žinoma, kalbėjo Načiketai. Bet
Dabar Načiketo tėvas, jis paukojas visus savo turtus, taip, tikėdamasis pakliūti į svargą, į dangų. Pakliuvimas į dangų apskritai tiek Upanišadų laikotarpį, tiek įvedinėmis nėra labai vertinamas dalykas. Paradoksas toks. Vakarietiško kultūra sakoma, kad va, aukščiau tik dangus toks pasakymas. Kad ne va, dangus yra aukščiausias lygmuo. Bet Indijos kultūra yra apskritai ir visose mokyklose, galima sakyti, yra lygmenys aukštesni už dangų, nes dangus yra toj pačiam samsaros lygmenyje realiai. Persikų, nes aš galiu patekti dangų ir ten gyvensiu, nu būsiu nemirtingas, bet kas iš to? Man vis, aš toliau gyvensiu tą patį žemišką, kažkuria prasme, panašų žemišką į gyvenimą. Tai va čia tokia prielda galbūt daroma, kad Načiketas tarsi nori, čia viena iš interpretacijų, vienas iš toks komentarų yra, šitos Upanišadus, kad Načiketas iš tikrųjų siekia daugiau šiek tiek. Jis siekia tą gilesnę pajusti, kas yra po nemirties, tai nėra bepigų būti nemirtingų danguje. Labai paprasta. Bet nemirtingam būnant, galima taip pat kęsti ir skausmą, ir kitus dalykus, bet tiesiog nemirsi. Čia galbūt tas turimo menyje. Jū. Ant svarbio lokose, tuose, ten daug planetų, jos nėra, tu nesi nemirtingas, bet ten tiesiog gyventi daug, neapsakomai daug laiko, todėl mes sakom, kad nemirtinga, tai iš tikros samsaros vandens. Jo. Taip, aš tiesiog sutraukiu svarbą į vieną ten... Bet tai reiškia, kad vis tiek mirsi samsaros vandens, nes samsaro, kad tai reiškia... Jo, bet tiesiog pailgė gyvenimo trukmė pailgė, kitoks laiko supratimas yra. Jo, čia geras pataisimas, šiek tiek populiariai, gal čia sakiau. Nors, aišku, tas pasakymas čia labiau galbūt vėlesnis, ta prasme, toks labiau... Aš dabar nesu tikras, kiek yra to ankstyvoje literatūroje, kaip tai kalbama. Čia gal vėlesnis toks apibūdinimas, ta prasme... Man apskritai labai įdomus toks dalykas, kad... Puraninis, galbūt, aš apibendrinu labai, bet apsarašau. Jo, bet paimti tie raštai įvairūs, ir sakoma, va, tai toks tarpsnis, čia dabar atsiranda, prieš tai nebuvo manoma, kad svarbą įmirštama, po to jau manoma, prasme, jeigu tai buvo, tai vadinasi buvo, o čia dabar vakarų filosofų interpretacijos, kaip jiem atrodo, nors, nu, bendrai paėmus, jeigu yra filosofija, tai tokia ir neturi, nu, neakistų. Jeigu yra samsaros, tokia to idėja apie samsarą, tai jinai, nu, negali kisti. Nu, man tai atrodo. Jo. Gera pastaba, labai jau. Gal kažkas papilti dar turi kažkokių kitokių dar komentarų. Arba toliau galbūt. Čia tie trys norai paminti. Na ir toliau, ką pasakoja Jama dabar Načiketoj, kad yra, čia lietuviškai išversta, yra du keliai, tarsi sakoma. Parašyta gėvių ir malonumo. Tai sanskritiškai yra terminas šrėja ir prieja. Tai čia, kai išverčiama gėrio, nu taip, galima versti, bet tiesiog ten tau šitie terminai, gero pirmiausiai, kaip kalbam apie šrėja, tie tokie šiek tiek platesni yra, nes pavyzdžiui, štai vakarų kultūra, kai sakoma gėris blogis, jie tokie labai tokie stipriai įkrauti metafiziškai, tokie vat, gėris ir blogis, tokie labai stiprus terminai. Čia tokie švelnesni yra, nes ant skito kalba yra įvairių žodžių, kurie būtų galima išreikšti įvairius aspektus to gėrio blogio, bet nėra tokio kažkokio labai stipraus žodžio vieno. Tai čia tiesiog toks kontrastas galbūt tarp nemalonumo, tarp malonumo ir nemalonumo. Nu, čia bent jau aš taip interpretuočiau. Tai yra kontrastas tarp malonumų, tai yra sėkimo malonumų, tiesiog nenaudžiu, kas mes savo. Ir gėris yra gyvenimas dorybėje, tai yra dorai, atliekant kažką tai gerus darbus kitiems, visuomenei, ne dėl savęs gyvenimus. Tai nėra, kad nusižengsi kažką blogai, nes nėra blogai gerai. Tai yra tiesiog dėl savęs, savo, kad mes netenkiant vis tiek kitiems ir dėl kitų. Taip, iš tikrųjų... Nes modelingas gyvenimas vėl dar, Indijoje visai kitaip žiūrėjo. Taip, tai pirmiausia susijęs su asmeniniu pasirinkimu. Jo. Jo, labai susijęs su asmeniniu, nes
mano veiksmai kažkur nulėmė, taip sakot, mano būklė tolimės. Man čia pagal tradicinį karmos pavidelinį tiesinį. Taip. Ir čia kažkuria prasme karmos teorijoje slypi ir valia. Valios teorija dažnai, aš pavyzdžiui, man teko girdėti, kad tokių pasakymų, kad tai tik tai vakarų filosofija susiformuoja valios sampratą, taip sakant, nes tik tai ten galima pasirinkti tas voliuntas, valia latiniškai, kur yra išvysta Augustinas, į kiti mąstytojai tą teoriją, tai sakoma, kad va, ypatingai ten, aiškiai, aš kai galiu rinktis ten tarp gėrio ir blogio, ir va, yra sąžinės teorijos, visokios kas tai viduramžiais, Tomas Akvinietis formuoja tokią, va, ten sakoma, atsiranda valia, kaip labai svarbus toks reiškinys, bet štai čia ką matome, labai labai ryškiai matome, kad valia, kad kažkas toks valios fenomenas yra ir pasimdus, labai kad ir vat šitoje panišadoje, o tiesiog jam sakydamas, kad yra du keliai, tai aš galiu pasirinkti ir taip, ir nuo manęs tai priklauso. Tai čia tiesiog toks vienas iš pavyzdžių, kuris galbūt sakytų, kad ir Indijoje galima atrasti vien tik valios teorijos, kažkokius tai iškasti užuomazgas. Nes vėlesnė filosofija Indijos buvo visokių manimų. Štai buvo tokie, labai trumpą ekskursą, tik tai pasakysiu, tokie adžyvika, tokia mokykla, apie kuriuos nėra daug išlikę šaltinių, bet jie manė, kad viskas yra nulemta. Nulemta yra minima budistė, apie juos yra tik tai minima Madhya Manikaya, tai vienam iš budistinių sutrų rinkinių, vienam iš budistinių raštų apie juos minima yra. Tokie buvo ir ten yra minimi ir mąstytojai, adžyvi, kur jie būtent manė, kad karma, iš tikrųjų, ką reikia, kaip šiame gyvenime ir gyventi, viską iškesti, nes viskas yra nulemta ir nieko pasirinkti negalima. Tai taip adžyvi, kai manė. Ir reikia asketiškų gyvenimų viską iškesti, kažkokia tokia labai panaši būtų kaip kažkuria prasme stoiška tokia idėja helenistinė. Tai čia, bet čia adžyvi, kaip buvo toks fenomenas Indijai, bet čia. Čia matome, aišku, pasirinkimo galimybę šitoje panišadoje. Yra du keliai. Ir dabar toliau. Taip kalbama, taip žiūrėsiu. Tadai, tai aš kaip suprantu. Tu gali sakyti. Alternatyva tarp blogojo kelio, tai yra malonumo siekio. Taip. Ir gerojo kelio. Va čia pats matai labai aiškiai išskirta. Taip, ir tas gerasis kelias, pataisyk, jeigu aš keistu, bet tas sumum bonum yra tarsi to atmano savasties pažinimas. Taip. Taip, bent jau šitos panišados tokiam, aš tai bent jau tokį išvadą daryčiau. Nežinau, galbūt sakau, vėlgi galima būtų ginčytis, bet kas toliau matoma, kad Načiketa savo, kad nesusigundė malonumais, jamą gyrė Načiketa. Ir toliau sako, kad štai, kad apie savastį negalima nei samprotauti, čia toks tarka, toks yra sankritiškas žodis, tai tarkim nėra, tai negalima daug mąstyti. Paminėta, kad apie ją gali pamokyti kažkas kitas. Čia toks supanišadinis motyvas, nežinau. Visai kai galima interpretuoti, bet kaip minėjau, čia susijęs su mokytojų, mokinio santykių šiek tiek, kad tos žinios yra šiek tiek apie savastį, šiek tiek tokios slaptingos kažkuria prasme. Čia taip paprastai per jų prieit negalime. Čia yra šiek tiek ir asketizmo visą laiką momento kažkokio, šiokios tokios paslapties. Neišsamprotavusi, bent jau čia taip sakoma. Galbūt kitose panišadose ir skirtingai būna. Bet nesiturimo omeny, jog tas savastis, tas didysis gėris nėra pažįstamas vien protu, bet jį galima pasiekti tam tikrų praktikų dėka. Kai sakoma, kad kas nesiliauja blogai elgtis, nenurimsta, nesusitelkia, nenuramina protą, tas nepasiekti jo iš tikrųjų net pažinimų. Jo, bet čia ta praktika, jinai tokia savotiška, nes nėra tokia kaip teorinė praktika. Čia toks prieštaravimas to teorinė praktika, bet tik tai tiek, kad aš stebiu, susitelkiu savo vidų ir aš bandau suvaldyti kažkokius savo norus. Čia labai yra asketizmo stiprus momentas, nes
Indijos filosofijai, tai vėlgi galbūt apibendrinama, bet yra tokios dvi kryptis. Viena, galbūt sakytų, ir va šitoj panišadų, tai aiškiai matome, kad jokia joginė kryptis. Čia dar nėra jogos filosofijos, bet ta prasme kaip sutramdymas kažkuria prasme. Yra manoma, kad žmogus, jinai tokia yra dvilypė būtybė, visgi jūs jas gali privesti prie visko. Galima pasirinkti įvairius dalykus ir galima suklysti, bet tarkim, susikaupus, čia kaip gali pacituotą dar vietą, aš tiesiog netrandu. Prieš paskutinę pastraipą antrajame skyriuje, kas nesiliauja blogai elgtis, nenurimsta, nesusitelkia, nenuramina proto, tas nepasieks jo, iš tikrųjų, net pažinimu. Taip. Aha, dabar dar labai vienas įdomus dalykas, ar čia vėlgi kas domisi vakarų filosofija, tai labai vienas palyginimas, yra visiškas atitikmuo šioje panišadų ir su Platono viename dialoge. Faidre. Taip, Faidre, vežimo pavyzdys, tai čia labai yra vargu ar sutapimas su panišada, šitą yra ankstesnė nei Faidre, nei Faidre dialogas. Vargu ar sutapimas? Net, manau, kad tai galima sakyti, galbūt atskirai susiformavo šitos. Galėjo atskirai toks pavyzdys gimti, bet galbūt ir įtakos kažkokios buvo buvusios. Nes čia va taip sakoma, kad duoda jamą tokį pavyzdį. Žinok, akmanas vežimo šeimininkas. Kūnas iš tiesų vežimas. Žinok, aumuo čia būdgi verčiamas. Vienas iš, nes aprotas ir skiria ir aumuo. Čia labai svarbu, dar pakomentuosiu šiek tiek. Aumuo tai vadėliotojas, o protas iš ties pivadžios. Duoda vežimo pavyzdį, kad visas jutimais, atvės tada prasitės, jutimais sakoma žirgai, jais juntami dalykai jų takai. Atmanas jungiasi su kūnu, jutimais ir protu, tas, kuris mėgaujasi, sakoma išminčių. Kam stinga įžvalgos, ir protas visat nepajungtas, tas ir jutimų nesutramdo, kaip padėliotojas patrakusių žirgų. Labai aiškus motyvas, kad protas, netgi aukščiausias, dar aukščiau protas irgi dar nėra viskas, net ir pačią pavyzdį. Protas yra tik tai vadžios. Aumuo, tik vadaliotojas, aukščiausias yra šeimininkas, visa po sąlyga priežastis yra atmanas. Čia labai yra įdomus dalykas. Čia galima ieškoti visokių paralelių, kai kurie tyrinėtojai netgi bando Kantą atrasti čia. Yra transcendentalinė sąlyga, viso manęs atmanas yra tai, kas man apskritai leidžia pasirodyti, bet kokiems dalykams. Aš apie jį galiu tik netiesiogiai pasakyti. Bet čia yra protas, yra aumuo. Dabar dėl aumens ir proto labai įdomi perskyra yra, kad štai vakarų kontekste išskiriama nus, ir dianoje gali būti, nus yra kaip intelektas, o štai protas yra kaip dianoje. Važiu, pas Aristotelį yra minimas toks terminas, yra įskirimas dvi galios mąstymo, ir labai svarbios, ir kai kurie tyrinėtojai mano, kad jie susijusios su sintetinio ir analitinio proto gebumis. Tai yra nusas, pas graikus yra aumuo, Indijoje atitinka galimybę viską apibendrinti. Tai yra suprasti tikrovę apibendrinus, ir tai manoma manyta, kad yra aukštesnė galia. O protas yra tik tai analitiškas, jis tik tai gali suskaidyti smulkias dalis. Ir būtent manas yra tas protas, proto atitikmuo, būtent sanskrito kontekste, šitos upanišados ir apskritai Indijos filosofijos kontekste. Ir čia yra labai įdomu, nes šiuolaikiniai filosofija yra supainiota atvirkščiai. Sakoma, kad intelektas yra analitinis ir darome intelekto visokie testai, bet iš tikrųjų, pažodžiui, netgi graikiškas nus buvo verčiamas lotiniškai kaip intelektus. Ir šita schema dvilypė atitinka ne tik graikų filosofijoje, kaip matom, bet ir būtent ir Indijos filosofijoje. Ir jau panišaduose matome, kad skiriama budhi ir manas. Budhi yra intelektas, ta prasme, arba aumuo. Pačia aumuo atrastas labai gražus terminas. Taip, ir aumuo būtent yra sintetinis ir aukštesnis pažinimas nei protas. O būdė manas. Bet ir tai neužtenka.
Bet ir to neužtenka ir šitą pavyzdį sakoma vežimo, kad atmenas yra vežimo savininkas, yra dar aukščiau ir iš tikrųjų jo reikėtų siekti, bandyti kažkaip artėti prie to. Tai čia va, toks pavyzdys vežimo duotas dar laiko nėra, sakykai pusantros valandos, manėm, kad seminaras, bet galim dar labai trumpai tiesiog. Bet Faitre yra minimas irgi vežimo pavyzdys. Platono dialoge sakoma, kad yra trys galios. Yra vadeliotojas, yra logistikon, yra tas, kuris liogusą turi, protingoj dalis, o yra du žirgai, kurie vadelioja. Kitaip sakant, ir vienas iš jų yra toks, kaip valia kažkas tokio. Ten vartojamas terminas epifimeitės, jeigu neklystų, ir tokios racionalesnio vieno žirgo, kito tokio labiau pasyvesnio tokio, kuris atsiduoda jūslėms. Ten vartojamas epifimetikom terminas. Čia graikiški šitie terminai plačiai vartoti ir Platoną panašiai. Ir va čia jie pasirodo toj tam dialoge Platono Faidre. Ir matome atitikminį labai aišku, kad ten irgi pavyzdys duotas toks. Tik tai ten nėra kažkokio Platono dialoge, nėra kažko daugiau. Yra logistikon, tik tai protas yra aukščiausias. O kas už, nesunku pasakyti, ar tai protas, tas logosas, čia vėlgi didžiulė problema būtų interpretacinė. Ką tai reikia, kad matome, kad tai Katkos Upanišadoje pateiktas sudėtingesnis pavyzdys būtent žmogaus psichologijos ir, to prasme, ir kūno, nei Platono dialoge Faidre konkrečiam, kur bandome sielą aiškinti. Čia toks galbūt ekskursas trumpas buvo. Manau, bet kokia yra esmė dabar viso šito Katkos Upanišados, tai yra tas būtent pamokymas apie atmaną, apie tą savastį. Visi, ko norėjo Načiketas, iš Janos norėjo sužinoti, kas lypi po mirties. Tai po mirties lieka atmanas. Vėlgi toks pamokymas labai paprastas. Nu ir čia ir pateikė ten pas visus, kaip va, jeigu minėjus atramdo jutimus. Taip toliau, išminčius siekė nemirtingumą, žvelgdamas į save. Tarp nepastovių dalykų neieškoma pastovaus savasties. Ir labai toks savotiškas, tokia dualistinė, sakyčiau, filosofija čia pasistikė, bet jinai man, kaip sakyt, galbūt tie mąstytojai, kurie sakytų, kad vat, nėra panešadose filosofijos, galbūt po šitos Katkos perskaitimų mūsų abejauti. Nes čia tikrai nemažai motyvų, sakyčiau. Tai va. Žinau, gal reikėtų pereiti prie paskutinės dalies, prie Brihadaranyakos Upanišados, ir tai čia labai nedidelis ištrauka tik taip pateikta, ir labai trumpai galbūt tik apie ją ir reikėtų paminėti. Ir čia aptariamas pažinimo klausimas šitoje Upanišadoje. Sakyčiau, tai šito ne Upanišadoje, šito ištraukoje labai smulkioje. Ir Jašna Valki yra brahmanas ir jo klausia, nes jis turi pažįsta daugiau, turi didesnį žinojimą, ne tik vedinį, bet turi žinianą. Ir jo klausia vienas iš kšatrijų, Jarat Karava Artha Bhaga. Jo klausia būtent, kiek yra pagavų ir kiek pagavinių. O tai reikštų, kokios yra būtent jūslės ir kiek žmogus turi patyrimo ir ką jis gali patirti jomis. Na, tiesiog išvardina. Tai nežinau, čia aš surašiau. Ir čia yra tam tikras pažinimo teorijos pradmenis Indijos filosofijoje. Ir daugelis mokyklų vėliau išskirs penkias jūslės, nu kaip ir vakaruose įprasta, bet vėliau bus išskiriama prie penkių dar šešius. Čia aštuonios išskirtos, bet tai nėra populiarus labai skirstimas. Dažniausias yra, nu kaip įprasta, penkios jūslės vakaruose, regėjimas, klausa, skonis, uoslė, ryta, bet yra dar protas, manas paprastai išskiriamas, čia nėra šitų Upanišadoje. Ir protas manytas Indijos filosofijoje, kad tai nėra tas manas,
jis nėra kažkoks tai pakybės transcendentinis, kaip pasakytume, tai irgi yra jūslė. Čia įdomus Indijos posakis, tam tikras ir daugelio mokyklų tai bus teigiama. O dabar kas dėl šitos Upanišados, tai čia galbūt verta paminėti dar tokį dalyką, kad Jažna Valkija atsako tam kšatriui, bet po to vėlgi jo klausia, kas atsitinka mirus, nes visos šitos jūslės išnyksta po truputį. Žmogų mirus, kai perina kalba į ugnį, kvėpavimas į vėją, akys į saulę, protas į mėnulį, o į pasaulio šalis ausys kūnas į žemę, atmanas į erdvę, gyvaplaukiai į žolę, plaukai į mišką, kai vandenį ištirpsta kraujas sėklo, kurgi tuomet yra žmogus? Paklausė. Ir tuomet Jažna Valkija atsako tiesiog. Labai taip keistai, bet įprasčiai toks upanišadiškai labai. Imk ranką, mielas Artha Bhaga, tik mūdu tai žinosime, nereikia apie tai kalbėti prie kitų. Taip sakant, paslaptis, čia tas momentas, kai minėjau, kad upanišaduose tas pažinimas savaties yra toks slėpiningas. Apie jį net negalime viešai kalbėti, nes tai yra gilesnė žinojimas, tai nėra veda. Nu, tėdos irgi tik tai išmanydavo tik prafonai, bet jie viešai atlikinėdavo, tai visi girdėdavo, kas ten aplink dalyvaudavo. Bet čia yra kažkoks toks gilesnis pažinimas ir būtent tas gilumas susijęs pirmiausia ne su išoriniu kažkokiu tai aukojimu, kaip vedose jis pasireiškia, bet būtent su vidiniu. Pirmiausia yra vidinis. Savęs pažinimas yra tam tikras aukojimas vidinis. Tai čia toks daromas, šiuo panašaduose toks, sakykime, perkeltinė prasme daug kas pradedama aiškinti. Na ir sakyčiau, tai yra didelis žingsnis link tolimesnės Indijos filosofijos, toliau vystymuose. Upanišados toks, va turime, gero pabaigsiu šitas, daugiau nieko nepridėsiu per Hadarą Nijokos prie šito pamąstymo, tai ištrauka. Nebent kas turėtų klausimų tada kažkokių dar papildymų dėl šitos ištraukos. Ar dėl katfos, panišados. Taip. Praeitą buvo labai įdomas, kaip čia šloka šitą posmus. Mm-hmm. Nepriekštis viršiau už didį atmaną, purušą virš nepriekšties. Mm-hmm. Nepriekštis ir yra tas brahmanas, kai ir sunku paaiškinti, kas yra brahmanas. Ta erdvė ar kažkas, tai yra nepriekštis, nepriekšta. Bet čia sakoma, kad purušą yra aukščiau už nepriekštis. Tiesų, purušą ir asmenybę, arba, jau, ir taip vadinama dievų, nes kiti, kur yra daug dievų vardėjama, jie yra deva, visa. O purušą jau niekur nebeminima kaip deva, purušą ir yra tas dievas, nes jeigu būtų dievas, jis būtų vienas, mes todėl vakarai ir labai juokiamės iš Indijos, oi, kad turi daug dievų, o nepagoniška kažkas labai tik. Dievas reiškia visiškai kitus dalykus hindams. Jo, bet purušą, ir yra purušą, kaip Brahma Sangitoje kalbama apie Adi purušą, aukščiausią dievą, vadintą. Purušą, taip, čia įdomiai pasirodo dar kažkas aukštesnė nei Brahmanas. Ir čia nereikia visada tikėtis, kad Upanišaduose, net ir skaitydami, galėsim kažkokio labai labai tokią sistemą padaryti, iš to, kad viskas labai gražiai susives. Iš tikrųjų, čia kurie tyrinėtai mano, kad čia yra Sankijos užuominos mokyklos. Tai yra, nes Sankijos mokykloje purušai yra tas būtent kažkoks, tai sakykime, dievo atitikmuo sąmonė, ta tokia, sakykime, vakarietiška prasme, kažkokia kosminė. Tai čia kai kas manytų, kad galbūt pasaudo Sankijos motyvai. Tiesiog vienos iš daršanų, kurios kito susitikimo tema bus. Nes iš tikrųjų, ką reikia pasakyti, tai va šitas ir įdomi ištrauka, kad nebūtinai ją pavyks, gali pavykti kažkaip logiškai paaiškinti, nes daug kas ne visada pasiaiškina, taip savaime taip aiškinti, nes... Manasi, kad vakariečiai arba daug mokyklų pačio Indijos būna netiesiogiai parašyta kaip čia. Visiškai tiesiogiai, tas yra aukščiau, nu čia netiesiogiai. Taip. Mes čia turim suprasti, jo, kaip yra. Teisingai, bandoma primesti labai sašokiusi sistemą kažkokią tokią, kad viską gražiai sudėlioti į tam tikras... Pagal savo motyvus. Jo, motyvus, kad turi viskas būti kosmosas, turi būti tvarkingas, bet iš tikrųjų, galbūt tai visiškai nesikirto su
su pasaulyje žiūra, tiek panešadiškų žmonių, galbūt galėjo pasakyti vienai ir po to truputį kitaip, galėjo pasakyti, yra įpūrušę, galbūt yra aukštesnis, ta prasme, už brahmanų, bet mes brahmanų, visai čia galima ko gero mąstyti, labai labai geras pastebėjimas, nes jo, tai su, jo, sakyt, prašau, Valdai. Ir vėliau, kai išvedė Švataros su panešadiškų, jo, jo. Jo, Šveta Švatara su panešadu, vat, pasirodo, vat, Dievas irgi, kaip sakiau, ten, kur Rudra paminėtas, Išvatas jis yra aukščiau virš Brahmano, virš Brahmano, virš tos visumos. Tai čia yra visokių teorijų, tos pačios su panešadus yra šiek tiek prieštaringos kartais, bet kaip minėjau, labai dažnai vat, bandoma kažkokio tokią sistemą vieną primest, kažkaip paaiškinti, bet iš tikrųjų viskas sudėtinga, nes ir nu ir mes, kaip žmonės, ko gero, irgi esam sudėtingi ir prieštaringi ir ieškoti tekstuose kažkokio, tai čia 19 amžiaus yra istorizmas toks labai griežtas, sakyčiau, gal per stipriai tvirtinu, kuriame bandoma be prieštaravimų viską, čia vokiečių mokykla, viską pateikti be prieštaravimų, sudėti sistemas lentynėles, viską labai gražiai. Iš tikrųjų daugelį tekstų, tai matome ir dabar iš šito atveju, kad tai yra, kad atsirodo Purušą, kuris už tą patį Brahmaną aukštesnis ir lyg tai netelpa į schemą šitą aiškinimo. Nors lyg pati logika sakytų, kad jam moko, kad apie Brahmaną ir tą prasme, tu pažink savastį, pasieksi Brahmaną. Nu, prašau. Bet aš galiu suprasti, kam tai prieštaravimai reikalingi, jie turi funkciją išlaisvinimo proto nuo logikos tos dvinarės. Bet vieno prieštaravimą aš nelabai suprantu, tai yra tos etinio gyvmens, kur vienoje vietoje sakoma, kad nėra nežudančio, nežudomo, nu, kad iš esmės labiau. Bet čia mes vėl skaitom, kad svarbu žmogaus veiksmai, kad atlieka gerus darbus, tapama geru, tai kam to tada reikia? Ar čia kažkokia funkcija? Ar etika galėtume manyti, kad nu, nėra visai objektas manišadų, čia tiesiog yra kažkoks, nežinau, kultūrinės darbos. Aš ten sakyčiau, kad kai kalba, kad tai yra žudančio ir žudomo, ten kalbama apie tą atmanų lygmenį jų. Bet tiesiog tame lygmenyje nėra perskyros jokios. Tai kaip ir tada, kadangi tas lygmuo yra svarbiausias, kaip jis yra svarbiausias. Taip, ne, jis jau jis yra peržengia tą dvilypumą ir ta žudant ir žudomas yra, aišku, čia viso gali perkelti nes interpretacijos visokas. Ta žudimas nebūtinai tiesioginis, ten tas nubušimas. Aš įsivaizduojam, būt galima taip įsivaizduoti, bent aš gal bent jau linkęs. Taip. Čia, bet būtent tam atmano lygmenyje, iš tos perspektyvos, ten yra to prieštaravimo. O man tai labai jau primena Bhagavad Gita, kur yra visas tas Kurukšetros mūšis. Ir kai Arjuna sako, kai irgi jam kyla ta etinė dilema, kaip aš eisiu žudysiu savo artimuosius, ir jam Krišna sako, kad ne tu, ir kad visi jau yra nužudyti, ta prasme, nėra žudančio ir nėra žuvusio, nes viskas jau nuspręsta. Irgi, ta prasme, aukštesnė. Ir dar yra tas posmas, kad apskritai, irgi iš Bhagavad Gitos, kad mes nesam veikiantysis. Ta prasme, nu, kad viskas nepriklauso, nu kaip. Jo, Bhagavad Gita, nes interpretacija su panišu, nu, čia nepagavad. Nu jo, ta prasme, bet tiesiog jau, visi. Bet tie motyvai pasirodo, nes iš tikrųjų panešalduose Bhagavad Gita irgi rašyta per keletą amžių sutampa iš dalies su persiklo su vėlyviausimu panešaldom ir su ankstyviausia Bhagavad Gita. Tai tų motyvų čia nebejotinai atsirastų ir gal net tie patys autoriai gal net kūrė, čia sunku pasakyti jo. Nu čia jeigu taip labai griežtai žiūrėtume, galėjo pasitaikyti net tie patys. Jo, tai gal dar klausimų kažkokių, nes jau laikas. Baigėsi. Aš turiu klausimą. Aha, prašau. Tiesiog paskutinėje ištraukoje, kurią mes skaitėm, viena tokia, man neįtin suprantama, mintis buvo. Žanaka klausė, bet kas yra toji dievybė, kurios maistas mirtis? Tasai atsakė, iš tiesų, ugnis yra mirtis ir būdama vandens maistu, jį įveikė iš naujo mirtį. Jo, čia. Na, mirtis, maistas, čia įprasti motyvai labai yra panišatus, tai čia iš ankstesnių švedinių, iš rifetinių atitinių. Bet čia kažkokios tai du mirties lygmenys išskiriami?
Nesiryšiu, taip sakyti, čia įdomi, čia galima būtų pasvarstyti iš to klausimo, neturiu aš vieno vienpusiško atsakymo dėl to. Aš tai galvočiau taip, kad kadangi prieš tai kalbama apie materialius dalykus, tai yra pusysilės, jos yra visos materialios, laikomos protos, spirito ir taip pat. Ir ugnies maistas yra dėl to, kad Indijoje kūnai būdavo deginami. Tai yra ugnies maistas. Jo, ugnis apskritai yra, nu, kadangi pagrindinis, nu, akmenis yra pagrindinis, kas aukojama, yra tai toks kaip ir, na, ir kartu labai daug funkcijų atlieka. Ir tada vanduo įveikia šią mirtį. Kelia mus išpilai gangą. Na čia, dabar man vaizda švarna. Kas tobi? Savo būdų, vėl gyvybė atsitinka vandens dėka. Mirtis kaip ir naikina, vanduo vėl naujai suteikia galimybę pasireikšti. Galbūt ir taip, čia visokios terminacijos labai įdomu, tai būtų, nes dažnai būna, kad va, tokios vietos yra praleidžiamos interpretatorių, labai net ir klasikiniai indų mąstytojai, ir ta pas Šankara, Ramano, čia matau, jie išsirinkdavo kažkokias tai vietas, o kas jiems nepatikdavo, netildavo į schemas, nekreipdavo dėmesio. Tai va, čia labai gerai, kad vis iš tos dalykus atkreipiamas dėmesys, labai puiku, kad stebėsite šitas visas vietas. O tai, kugiau, tuomet vat laikas, ačiū tada į susitikimą šiandienos.